Persona Grata. Sveiki, čia Žinių radijas, eteryje Persona Grata, prie mikrofono Raigardas Musnickas. Prasidėjo paskutinė savaitė prieš rinkimus ir šiandien mes kaip tik apie rinkimus, apie rinkimų kampaniją, apie pažeidimus, apie visokius kitokius dalykus, kas susijęs su rinkimais, pasišnekėsime su vyriausiosios rinkimų komisijos pirmininke Laura Matijošaityte. Sveiki. Labą dieną. Kaip nervai? Gerai. Laikomės, nepasiduodam taip lengvai. Bet paaštrėja pojūčiai prieš rinkimus, daugiau įtampos, daugiau streso visokio. Be jokios abejonės ir matyt, kuo daugiau streso, tuo kažkaip daugiau gebi susitvarkyti su tuo. Ir daugiau darbų, daugiau problemų, mažiau laiko, mažiau miego, tie visi dalykai susideda, bet matyt ir daugiau reikia suspėti. Kaip sakoma, šuo ir kariamas pripranta, tai ir mes priprantam prie pasikeitusių sąlygų, prie pasikeitusių ritmo. Nu ir važiuojam toliau, neturim kur dėtis. Svarbiausias dalykas yra sklandžiai saugiai suorganizuoti rinkimus. O kas vis dėlto kelia daugiausiai įtampos paprastai? Na, čia jau ne pirmi jūsų rinkimai. Jūs, man atrodo, nuo 2017, jeigu aš neklystu, vadovaujate vyriausiai rinkimų komisijai, tai jau buvo keletas rinkimų ten ir savivaldybių, ir prezidento, ir kiti. Tai vat, šiaip jau kada ta įtampa didžiausia buvo? Ir dėl ko? Na, įtampa turbūt būna paskutinėmis savaitėmis didžiausia ir nepaslaptis, jog dirba žmonės. Kur dirba žmonės, ten daro klaidų, kažkur tai kažkas nepavyksta ir galime 600 tūkstančių kartų daryti kažkokį darbą. Na, vis tiek kiaulystės dėsnis kažkur tai pasigaus mus ir tiesiog kažko nepadarysim, kažkas suklys, kažkur kažkas praleis kažką, kažko pamiršim padaryti, nepagalvosim. Tai tie visi dalykai egzistuoja ir šiandieną mes turim. Mes turim 14 tūkstančių rinkimų komisijų narių. Tai yra na, didelis desantas. Ir su tuo desantu susitvarkyti tikrai yra ką veikti. Dabar turime COVID-19 pandemiją. Tai yra absoliučiai visiems didžiulio naujovė. Niekas nežino, kaip bus, kaip yra. Ta informacija viešoje erdvėje irgi prieštaringa. Dėvėti asmens apsaugos priemonės ar ne, laikytis atstumo ne, tikra ar nesąmonė. Na tai ir mes ir viduje plėšome tų visokių abejonių ir yra rinkimai, kuriuos mes turim saugiai suorganizuoti. Ir mums reikia dalinti su komisijomis informaciją, atsakyti į jų klausimus. Mes organizuojam vakarais mokymus, šnekame su komisijų nariais, aiškinamės, nu, tai sakykit, kokios yra problemos, yra asmens apsaugos priemonės, kaip jas dėvėti tinkamai, kaip jas nusiimti. Na, kartais jau taip atsitinka, ar mes matom ir viešoje erdvėje kažkur tai užsidėjęs kaukę žmogus nosį pametė. Nu, tai reikia susitvarkyti, kad ta reiškiasi priemonė. Ar ten, nežinau, po gurklių pakabinta ta kaukė, nu, netinkamai yra naudojama. Tai tokios smulkmenos, bet rinkimų organizavimą tai yra labai svarbu, nes vis tiek rinkimų komisijų nariai visą laiką praleis balsavimo patalpoje, tai jie turi laikytis ne tik tai atstumo, ne tik tai dezinfekuoti rankas, ne tik tai teisingai dėvėti tas priemonės, jas laiku keisti ir laikytis visų kitų žaidimo taisyklių ir na, ne tam, kad čia kažkas tai nesugalvoja ir mes varnelį užsidėtume dėl to, kad na, maksimaliai apsisaugotume ir jaustume saugiai. O jeigu žmogus atėjo be kaukės ir staiga nu, dabar jo ten neįleis, jūs turite kažkoks rezervus tų priemonių, kad jeigu žmogui reikia staiga, kad jis nebūtų išmestas ir ten nebūtų negalėjęs prabalsuoti. Viskas. Na, tai tų scenarijų yra daug. Yra. Kas būtų, jeigu būtų? Ar ne? Vienas iš scenarijų, jeigu ateitų be kaukės, tai mes tikrai turime tą kaukę ir galėtume duoti, ne, žmogus užsidėtų ir sėkmingai tęstų balsavimo procesą. Kitas dalykas yra ateina be kaukės ir sako, na, dėl sveikatos priežasčių aš to negaliu daryti. Tai vėlgi operacijų vadovų yra sprendimas, jeigu dėl sveikatos priežasčių, dėl negalios, tu negali dėvėti kaukės, viskas tvarkoje, rekomenduojama yra dėvėti skydelį. Neturėsi skydelį, įleisim vis tiek, bet mes visi žinosim, kad dėl sveikatos priežasčių asmuo nedėvi kaukės. Na ir dar trečias variantas, aišku, galimas toks, kad ateinu be kaukės ir sakau, kad gražus taip, kaip atrodau, nereikalingos tos kaukės, mano įsitikinimai yra tokie, jos nieko nesaugo arba apsaugo kažką, tai bet tik tai ne mane ir ne visus kitus ir leiskit mane į tą patalpą. Na tai komisija užfiksuoja tą faktą arba iškviečia tiesiog policijos pareigūnus ar informuoja per policiją, informaciją praneša ir jau jie ten sprendžia savo tvarką, uždaroj patalpoje, na galiausiai yra operacijų vadovo atitinkami sprendimai, reikia laikytis, nu ką darysi, rinkimai, nerinkimai, bet vis tiek. Įdomu, aktyvumą pakoreguos kaip nors tas vat, pandeminis laikotarpis, kuomet reikia šių priemonių kažkur, čia kaukė dar neaiškis, žmonės kartais tingi kur nors eiti, nedalyvauja kokiuose nors renginiuose, dėl to, kad reikia papildomą apsaugos priemonių, didesnis pavojus yra vis tiek užsikrėsti, dar kažką ypatingai turbūt aktyvioji dalis rinkėjų yra
vyresni žmonės, kurie turi visokių rizikų. Ir sakys, šį kartą tik to praleisime geresni laikai, kol ateis, kol nebus. Čia, žinot, visokių nuomonė yra ir iš vienos pusės, na taip, mes jeigu prisibijotume tų rizikų, tai turbūt sėdėtume namuose užsidarę, bet pasižiūrėkim, kas vyksta. Vyksta mūgės, pasižiūrėkim, kas vasarą vyko pajūry, tai ten turbūt laisvos vietos nebuvo, kur kojas padėti, visi važiavo ir nebuvo jokio viruso, nors tas virusas niekur nebuvo išnykęs. Tai klausimas, kuris jis slėpėsi, kalbant apie rinkimus, kaip bus, na, iš tiesų man ir pačiai labai įdomu. Ir aš žiūriu, tas užsienio valstybės, kurios organizavo rinkimus Pietų Korėja balandžio 15, pats pandemijos įkarštis, visas pasaulis už galvos susijėmęs ir galvoja, ką čia dabar daryti, o jiems puikiai pavyko, reiškia, po rinkimų nebuvo nei židinių daugiau fiksuota, nei nieko, reiškia, rinkimai nesukėlė daugiau užsikrėtimų, viskas tvarkoje buvo ir kitas dalykas, aktyvumas šoko iki tokio lygmens, kad per 30 metų tiek žmonių nebuvo dalyvavę rinkimuose. Tai ten po 92 metų bene didžiausia aktyvumas, reiškia. Gerai, Lenkija, birželio mėnesį prezidento rinkimai. Vėl aktyvumas šoka ir vėl didelis aktyvumas, didelis susidomėjimas ir pilietiškumas veržiasi pro kraštus, ar ne? Tai jeigu bus taip ir Lietuvoje, na, ko aš tikrai visiems palinkėčiau, nesidėti namuose savo patogiai ant sofutės, pagalvoti apie save, apie savo artimuosius, na, ir visgi priimti tuos sprendimus, nuspręsti, kas yra geriausias kandidatas vienmandatėje apygardoje, kokia partija geriausiai yra daugiamandatėje apygardoje, koks sąrašas turėtų atstovauti. Ir taip jau kažkiek tai prisidėti prie demokratinių procesų, nes, na, kada mes sėdėm namuose prie televizorius ir junginėjom ten tuos kanalus ir gyvenimas nuo to nesikeičia. Reikia kažką tai pačiam kažkokį sprendimą priimti ir kiekvieno balsas yra svarbus, tai jeigu mes judėsim, judės antras, trečias, ketvirtas, judės minė, tai mes turėsim ir pokyčius, o kada mes tiesiog pasyviai leidžiam laiką, na, tai kaip ir ta upė, jinai tiesiog teka ir nuteka. Kokiu nors pažeidimu, dar, aišku, ten gal daugiau per pačius rinkimus gali būti, bet šiaip tokių grubių kokiu nors buvo, ar ne, nežinau, kas yra laikoma tais grubiais, aišku, pažeidimais, bet visą laiką, kaip ir kiekvienus rinkimus, kas nors kur nors išlyzdavo, ar čia kas nors išlindo tokių, kur jau akizdo? Nieko tokio išskirtinio turbūt nėra. Kiekvieni rinkimai turi savo specifiką. Šie rinkimai, ką, kampanija prasidėjo balandžio 10, pandemija, karantinas, apribojimai, niūrų, nėra reklamos, nėra susitikimų su rinkėjais, nėra renginių, nėra įmų nuo durų iki durų ir visi gal kas dabar bus, kaip čia viskas vyks. Birželio mėnesį apribojimai šiek tiek sumažėjo, atlaisvėjo daugumą ir prasidėjo įvairius renginiai, susitikimai. Na, pasižiūrėkim, kas vyko socialiniuose tinkluose po savaitgalio. Taigi nebuvo bažnyčios, nebuvo renginio, kur kandidatai į Seimo narius nedalyvavo. Ten šventės, fiestas vyko iš visų pusių. Nekalbant apie pažeidimus, specifika... A, vat apie bažnyčią užsiminant. O, laiku, kaip tik gerai labai yra apie bažnyčią čia dabar. Nes vat kaip tik šią savaitę daug yra reportažų. Ir čia šiandien ir kalbėjusi su kai kuriais politikais, sakė, tikrai ne tik tai Lenkų rinkimo akciją pamatė žinių laidos, bet yra... Ir už kitas partijas pagituoja kunigėlį iš sakyklų tenai ir pasimels siūlo. Vat šitas momentas kaip jums? Šitas momentas pastovi, kaip tas vaikės iš kepurės išlenda kiekvienų rinkimų metų. Nėra tai masinis reiškinys, bet yra partijų, yra kandidatų, kurie palaiko glaudžius ryšius su šiomis įstaigomis, su bažnyčiomis. Ir atsiranda kunigai, dvasininkai, kurie šventų mišių apeigų metu vis pakviečia sudalyvauti rinkimuose ir palaikyti vieną kitą kandidatą. Nu, jis geras žmogus, geras vyras, atsakingas šeimos tėvas ir taip toliau, ir taip toliau. Tai čia nieko naujo šiame fronte. Ką komisija tai žiūri ir kaip galvoja. Mes iš tiesų nelabai čia, ką mes galim ir padaryti, ir mes vis tada sakom, yra viskupų konferencija, jie sprendžia tuos klausimus, yra jų atitinkamas. O jie sprendžia tuos klausimus, aš žinau, jūs kreipėtės į viskupų konferenciją. Mes kreipėmės ir jie sakė, nu, nelabai čia suderinama dvasininkų veikla ir tas visas gyvenimas iškėsi su politikavimu ir agitavimu ten už vienus kitus kandidatus, bet, na, matyti ir tiek ir pasibaigė, jie pasikalba, padiskutuoja, na, ką mes iš tavo pusės galim pasakyti, na, jeigu jau mišios buvo užpirktos už vieną partiją, sudarykit galimybės, kad kitą partiją galėtų už save nusipirkti tas mišęs. Jeigu mišių pabaigoje vienas kandidatas gali prisistatyti ir dar du sėdė ant soliuko, tai pakvieskit ir juos, tegu visi pasišneka, tai kad visi parapijiečiai susipažintų su visais kandidatais. Bažnyčios taps, reiškia, kultūros namai, kuriuose vyksta diskusijos kandidatų. Labai, labai linksma būtų, bet čia jau natūralus toks dalykas. Vis dėlto nei baudų kažkokių nieko negalima
ten. Ne, vyriausia rinkimų komisija šitoje vietoje nenubauduos ir kažkaip tai yra ten atitinkamai kanonų teisės kodeksai, kur jau ten bažnyčia vadovaujasi, turi atitinkamą savo nuostatas ir jau jie ten iš savo pusės sprendžia tuos dalykus. Nu mes ką jau čia prieš bažnyčią nepakovosi labai. Gerai, padarom trumpą pertrauką. Laura Matijošaitytė, vyriausios rinkimų komisijos pirmininkė, šiandien pas mus laidoje. Trumpą pertrauką, pro jas pratęsime. Persona grata. Tęsime Persona grata. Laura Matijošaitytė, vyriausios rinkimų komisijos pirmininkė, šiandien pas mus laidoje. Prasidėjo paskutinė savaitė prieš rinkimus ir mes čia įvairiais kampais bandome žvelgti į tai, kas vyksta rinkimų kampanijos metu. Neliečiamieji buvo žurnalas, toksai tebėra turbūt, ar tai yra kaip nors laikytina, sakykime, apskritai kalbant apie rinkimų kampaniją, nu vis tiek, čia ir ne tik tai žurnalas, bet ir šiaip reklamos įvairios, kur kiekvieną kartą bandoma politinius oponentus kažkaip pašiepti arba juos parodyti kitoje šviesoje, kaip VRK vertina tokius dalykus? Na, tiesą sakant, nesam dar lavinos dėl šio leidinio sulaukė kažkokių tai skundų, bet kas žino, kada ateis ir čia turbūt laiko klausimas, kusis gal ir visos šalis, tai rinkimai be tokių leidinių neišsiverčia, ar atsiranda kažkoks tai leidinys, kuris platinamas yra nežinia ko, dabar aišku, kas platina tą leidinį, aiški pozicija tų, kurie platina, aiški pozicija tų, kurie kažkaip vienai per kitaip tam tikram kontekste minimi, kokia mūsų pozicija, na tai vėlgi yra politiniai reklamai keliami tam tikri reikalai. Ar ne, kad jinai turėtų būti ir apmokėta, ir aišku, iš kur jinai apmokėta, panašu, kad apmokėta ta visa reklama, pačio turinio, tai atvirai pasakius, neturėjau kada pavartyti ir pasižiūrėti, kaip ten kas, bet jeigu mes gautume kažkokį pranešimą ar skundą, na, tai reikėtų jau turbūt... O neliečiamieji nesiskundė dėl to, kur jie ten tam... Kol kas oficialiai dar negavom skundų, bet, na, čia šitą vietą klausimas, kada gal... O šiaip dažniausiai skundai yra dėl ko būna, nu, mes kaip čia žiniasklaidos atstovai, tai iš tikrųjų, mūsų procesai, nepaisant rinkimų, yra nenutrūkstami, laidas darom įvairias ir tos problemos visą laiką mąstyti, kas čia kandidatas iš tų 2000, kurie ten yra beveik 2000, ar jis kandidatas ar ne, ir taip toliau, ir visą laiką turi galvoti, patikrinti, nes paskui matyt, kažkas paklausęs laidą, rašo jums, kad toj laidoj buvo ten Jonas Jonaitis ir kodėl nepakvietė ten Petro Petraičio ir jūs tada rašote mums, mes turim kažkaip aiškint, kodėl čia geriau tiko Jonas Jonaitis, o ne Petras Petraitis, ir atvirkščiai. Vat, didelė skundų ta lavina yra tokių būtent smulkmeniškų. Tai šiais metais turbūt rinkimai ir išsiskiria tuo, kad mes turim masę, galybę tokių smulkių skundelių. Kažkas kažkur tai nepasižymėjo reklamos socialiniam tinkle, kažkas tai pamatė plakatą ant autobusų stotelės, nežino, ar čia gerai, ar blogai, ar čia galima, negalima, bet nu vis tiek parašysim VRK paklausti, o gal ten ką nors prikirps. Yra kitas dalykas, stendai visokie išorinės reklamos, kažkas ant tvoros kažką pakabino, kam ta tvaro priklauso, gauta sutikimas ar ne, pasiaiškinkit. Kažkas dalyvavo diskusijų debatų laidoje, kodėl jisai dalyvavo, manęs tai nekvietė, kodėl išskirtinės sąlygos. Yra tam tikrus portaluose nuomonių rubrikos skiltis. Ten visi gali pasisakyti ir jau ten agitacija, reklamas kleisti ir taip toliau. Klausia, o kodėl jisai ten, reiškia, pasikreipė ir sudarė sąlygas, o man nesudaro sąlygas. Nu, gal pasikreik pirmiausiai, na, čia kaip ir laimėt milijoną pirmiausiai, loterijos bilietą reikia nusipirkti. Tai tų skundų yra daug ir mes jaučiamės kaip, na, tos visos kampanijos vidury ir įsukti pilna apimtim, nes, na, kada įsukia ir komisija, nu, tai vis tiek garsiau skamba tam tikri atvejai, tam tikri momentai, kartais reikia ir partijos pavadinimus išreklamuoti, vieną kitą akciją, nors kalba kažkaip tai ir iš blogos pusės, kad šia reiškiasi pažeidimas ir taip toliau, bet mes gi buvom geri, mes darėm dėl žmonių. Čia viskas dėl mūsų visų gerovės, nu ką, ar ką, blogiečiai čia nubaudė mane, nu tai šitoje vietoje, bet mes rūpinamės jumis, nu ką darysi, jeigu čia jau kažkaip įstatymo raidės netitiko, tai yra ir tokių atvejų. O kada baudžiat maždaug, ką jau reikia taip nusipelnyti ir kokios tos baudos? VRK turi tokią teisę kažkaip nubausti? VRK turi teisę rašyti administracinius nusižengimų protokolus, tiesa, nelabai mes čia dažnai tą teisę naudojamės ir matyt dažniausiai... Piniginiam baudom gali? Piniginiam baudom gali. Kiek dabar tos baudos šis? Nedidelės ten šimtais. Jeigu už agitacijos draudimo pažeidimą gali būti ir tūkstančiais, tada jau jeigu agitacijos draudimo laikotarpį... O buvo tokių tūkstančiais ir... Nepamenu, kad čia būtų tokie dalykai. O šimtais?
Yra tokių atvejų. Šimtais, bet už tai už ką dažniausiai būna? Už agitacijos pažeidimus. Na, suprantu, bet už finansavimo. O ką reikia, kaip, ant tvoros pasikabinti kandidato? Na, pasikabinti, tarkim, ant tvoros, tvoro priklauso juridiniam asmeniui, juridinis asmuo nedeklaravo politinės reklamos įkainių, negalėjo kiti, reiškia, užsisakyti tokiam pačiam kainom, gali būti. O taip, fizinis asmuo, jeigu aš ant tvoros pasikabinsiu, pavyzdžiui. Ne, nu, tai jeigu sutikimas fizinio asmens yra, nu, tai viskas tvarkoja, nu, ir viskas. Bet negerai, aš kaip ir agituoju už kažką, tai sakykime, pro šalį važiuoja. Kiekvienas gali, jeigu turit namą na, ir turit žolės laisvos ir ten koksai, iškės standukas talpa pasidėsit, nu, tai jūs sutikimą davėt ant to žolės ir viskas tvarkoja. Ir manęs nieks nenubaus, iš esmės. Jeigu pasikabinsiu vėliavą su kieno nors herbu, kokios šeimos garsios, pavyzdžiui, kuri dalyvauja. Jeigu pretenzijų nereikš tą šeimą dėl to herbo naudojimo. Reiškia, čia jau, kaip sakoma, mano reikalas yra, ar ne, su kur. O yra su ant automobilio galiu vežiotis, bet kokią nuotrauką savo, ar kaip ir čia va tie. Ne, tai vėlgi, automobilis irgi yra naudojamas labai puikiai agitacijai ir kandidatai važinėja apsiklijavę automobilius, taip save reklamuoja, kitus reklamuoja. Tai nesvarbu, kad tas automobilis tinkamoj vietoj būtų laikomas ir tinkamoj vietoj važinėtų. Negalima ten statyti yra ant žolės pakelėse, kur trukdo eismui, negalima numesti prie savivaldybių pastatų, kai vyksta iš ankstinis balsavimas, nes ne paslaptis. Kažkodėl tiems automobiliams padangas nuleidžia būtent iš ankstinio balsavimo dienom ir būtent arčiau negu 50 metrų prie savivaldybės pastato. Ir toje vietoje, kur nu, vat, visiems reikia, praeiti pro tą vietą, einant į patalpas, kur vyksta balsavimas, organizuojamas balsavimas iš anksto. Nu, tai tokių triukų visi prisigalvoja. Tai mes ką, nu, kaip dabar čia tą savininką sugauti? Savininkas mums nežinomas, kreipiamės į policiją, policija aiškina, kaip ir randam tą savininką, bet neatsiliepia, neatvažiuoja, kur tu ten tą automobilį arba nuveši. Vieną kartą mes su savivaldybė viena iš didžiųjų miestų nusprendėm taip, kad nu, tiesiog uždengiam tą visą automobilį su tą visą agitaciją ir tiek žinių. Nu. Kaip ir nesimato agitaciją. Nesidomant stulpo, jeigu pakabinsi kokio nors, taigi turbūt nubausit, jeigu taip. Aš savo ten nuotrauką pakabinsiu. Tai vėl klausimas, ant kokio stulpo čia mes turėjom visai nesenai nuotykį, berods Uostamiesty, kada na, buvo ant medžio pirkalta politinė reklama. Tai ir aišku, aplinkai keičia, kenkia šitie visi dalykai ir taip toliau. Ir tada parodo. Tai čia dar aplinkosaugininkus iškviesti reikėtų. Tai taip ir parodo matyt paties kandidato požiūrį ir į gamtą ir į visus kitus dalykus, kad nu, čia man reikia dabar reklamuojasi, o visą kitą tai palauksiu. Tai, nu, nepalauksiu. Bet jeigu atvažiavai su savo autobusiuku, kokiu nors, kur per visą, reiškia, autobusiuką tavo portretas ir pastatėjai toj kur nors, kur leidžiama gatvėjai, sakykim, ir nieko padaryti negali. Jūsgi neskaičiuot laiko, kiek jis ten stovi. Neskaičiuojam laiko, kiek stovi, ne, bet 50 metrų, jeigu iki balsavimo patalpos yra, tai viskas tvarkoja, bet jeigu jau reiškiasi 30 metrų, 20 metrų, nu, tai labą dieną, tai ką ten vykia agitacijos pažeidimas ir linkėjimai tada iš vyriausios rinkimų komisijos pusės eina. Bet rinkimų dienom mes sakom, kad tokius automobiliukus geriau garažuose laikyti arba saugiose kitose vietose, nes nu, jie vis tiek kažkaip nestovi vietoje ir juda, tai kad susiturėtų žmonės ir nejudėtų, tai jis daugiau garaže laikytų. Dar, aišku, nežinau, čia dar mes turim šitai dalį šiek tiek laiko, bet aš galvoju dabar čia verta mums pradėti diskutuoti apie pačius debatus, kurie vyksta, čia tokia įdomi tema. Šiaip jau gal tada padarom trumpą pertrauką ir po pertraukos pratęsim. Persona grata. Tęsime persona grata. Laura Matijošaitytė, vyriausios rinkimų komisijos pirmininkė, šiandien pas mus laidoje. Vis dėlto apie debatus. Jau kiek metų man tenka dalyvauti vienaip ar kitaip rinkiminiuose laikotarpiuose, pas mus rinkimai kas met vyksta beveik. Tai aš visą laiką girdėjau, kad debatai ten ar nuobodus, ar ten pažįsti lygiai teisiškumo principą ir taip toliau. Kai iš tikrųjų turbūt, kai yra 2000 kandidatų, iš esmės sukurti lygia teisiškumo principą, visiems lygias sąlygas yra neįmanoma. Aš net labai norėčiau pasidėti varką, reiškia pasiklausyti, kaip vyksta diskusijos, kaip sukurti visiems vienodas sąlygas. Ir, nes jeigu kažkas ateina į debatus
ten 3 valandą dienos, tai turbūt nelygiavertiškos sąlygos yra su to, kuris 3 nakties, nu, sakykime, sąlyginai ten diskutuoja. Kas ateina likus ten 2 dienom iki rinkimų, turbūt nėra lygiavertiškas su to, kuris ten diskutavo mėnesį iki rinkimų ir jau senai visi pamiršo, ką jis ten diskutuoja. Tai o šitoje vietoje, prie ko jūs diskutuodami bandot, nu, vat vis tiek kažkoks tai yra tas smaigalys, į kurį bandot eiti, užtikrinandami lygiavertiškumą. Kokie pagrindiniai principai turi būti išlaikyti? Na, jūs labai rimtą klausimą palėtėte ir teisingai sakot. Ir baisu, kiekvienais metais vis tiek, nors ir vyriausia rinkimų komisija neris iš kailio, kaip įmanoma, kuo geriau tos debatus organizuoti, kad jie būtų įdomesni, bet ir kiekvienais metais vis tiek ta kritika nuo mūsų nesitraukia ir sako, nu vis tiek, jūs blogai daro tos debatus, debatai yra nuobodus, ten nėra ką žiūrėti ir taip toliau. Bet tai įstatymas vyriausia rinkimų komisija spaudžia į tokius griežtus rėmus ir į tokį kampą, kad mes nelabai turim čia manevro laisvės tos. Nes sako, reikia užtikrinti lygiateisiškumą tarp vienmandatės apygardos kandidatų, tarp kandidatų sąrašų ir dar tarpusavyje. Tai kada čia ir ten, ir ten, ir ten, ir ten, tai tada žiūrim, kad na, tos vietos jau čia mums judėti beveik ir nėra. Tie debatai kartais gaunasi klausimų atsakymų šau, kas nu, nėra visai įdomu. Kartais ir kandidatuojantys asmenys, kandidatai, na, jie negeba diskutuoti, negeba kažkaip tai pateikti įdomius savo atsakymus, išdėsti savo poziciją tam tikrais klausimais, na, ir svarbiais klausimais, neveltui tie debatai vyksta, neklausia ten kažkokių tai nesminių klausimų, o būtent diskutuojama svarbiausiais klausimais, kur jie bus sprendžiami ne kur kitur, o Seime. Ir šitoje vietoje tada mes galvojam, kaip mums ir tuos pačius debatus organizuoti, kad na, jie būtų įdomus ir taip toliau. Ir jūs sakot, teisingai, jeigu rodysim 1-3 valandą dienos, kitą 3 valandą nakties, tai jau jausis vienas kažkuris tai išskirtinėse sąlygose, kitas nuskriaustas. Nes taip yra, ateina, aš pats vedu debatus, kai ateina iš šito sąrašai, kokia ten 9 ryto, pavyzdžiui, ten daugia mandatininkai, tai jie, o ką čia ryte, kas čia žiūrės, tie, kurie ateina vakare, ir irgi internetu transliuojama, sakykime, ar ne, o tie, kurie ateina, jie jaučiasi geriau, nors interneto žiūrėti ar ryte, ar vakare yra tas pats. Mes šitą vietą tada bandom ką spręsti klausimą, kaip kuriuo laiku kas ateitų. Traukiam burtus, tų burtų, na, jau ten traukiama šimtai, kas kuriuo metu ateina, kas su kuo debatuoja, traukiam atskiri burtai. Tada, jeigu įmanoma paleisti visų, reiškia, įrodymo diskusijų debatų laidų per internetą vienu metu. Na, maksimaliai, kad būtų tas lygiateisiškumas užtikrinamas, maksimaliai, kad būtų tais pačiais kanalais, kad bet nebūtų kažkaip išskiriami vienmandatininkai ar daugiamandačių sąrašų atstovai ir taip toliau. Bet sudėti visus per 1700 kandidatų visur kažkur parodyti, na, tai yra čia beveik misija. Neįmanoma, kad jie visi atstovautų. Tada mes pasirenkam vieną ar kitą modelį. Tas ir vienas ir kitas modelis turi savo šalininkų ir oponentų. Vieni sako, kad visai čia gerai tie debatai, kiti ten nieko gero ir kur rasti tą tiesą. Nu, nėra tas tiesas. Yra, aš nežinau, man toks kilo pasiūlymas, kad nes iš esmės visą laiką provokuoja diskusijas tai, ko, kas jau atsitinka. Nu, jeigu atsitinka rinkimų laikotarpis ir vat, iškart imperatyvas yra suorganizuoti debatus, nu, ten turim, reiškia, kokius nors ten nacionalinį kanalą, kur kaip yra, nu, vis tiek jisai yra nacionalinis, ten turėtų kažkas būti pagal įstatymą, turbūt aš dabar nežinau tiksliai iki galo, bet dažniausiai taip yra. Nu, ir tada mes žiūrovui kažką duodam. Ir tada žiūrovas jisai linkęs bet kokį kritikuoti. Pas mus dažnai kritikuoja popiežius atvažiuoja, kritikuoja 50% komentarų būna blogi. Ar ten Makronas su mūsų prezidentienė Makrono žmona jiems aprangos blogos. Nu, žodžiu, visą laiką reikia prie ko nors prisikabinti, čia nepadarysi nieko šitoje. Bet gal galima tada tokiu būdu, pavyzdžiui, visus įrašyti iš anksto, sakykime, likus ten pusė metų iki rinkimų, nu gerai, 3 mėnesiam, juos visus įrašyti, nufilmuoti ir pakabinti visus internete. Nes labai geras dalykas ir anksčiau interneto nebūdavo prieš 30 metų, turėdavo visus praleisti per eterį. Dabar pakabinai ir kam ko reikia, tegul patys pasiemo. O čia bus lygiavertiškumo principas. Reikia, tu nori pasižiūrėti, kaip ten diskutuoja kokia nors laisvės partijos, su kokiais nors ten socdem. Ir įsijungiai, kada tau patinka, kokiu nori laiku pasižiūrėti ir viskas. O čia yra lygiateisiškumo principas pačiam pasirinkti. Nes mes, kai duosim jiems tą laiką ar kitą visą laiką, kam nors laikas netiks, dar kas nors netiks, vieniems netgi eina po panoramos pusė 10, turbūt vėl blogas laikas, per vėlai kiti miegotai eina. Tai tokiu būdu galima būtų išspręsti.
Pasiūrimas iš tiesų geras, bet nei pusę metų, nei trys mėnesiai iki rinkimų mes to nepadarysim dėl paprastos priežasties, kad dar mes nežinom, ar tikrai tie asmenys dalyvaus rinkimuose ar nedalyvaus. Ir kaip tada bus, jeigu mes susuksim filmuką vieną kitą su jais, o ten iš tų visų septynių liks tik tai trys ir dalyvaus jie rinkimuose, nes mes irgi atliekam tam tikrą ravėjimo procedūrą, persižiūrim ar ne, kas turi teistumą, kas bendradarbiavusi spec tarnybomis. Šiais metais aptikom tris asmenys, kurie net nežinojo, kad netitinka įstatymų reikalavimų dėl amžiaus, kas vėlgi stebėtina, 25 neturėjo ir atrodo partijos kaip ir turėtų žinoti tos dalykus, bet pateikė kandidatus rašuosi tokius kandidatus, kur elementaraus reikalavimo netitinka. Tai jeigu pasikeistų reguliavimas, tai mes būtume iš vis čia patenkinti ir pasiruoštume tada gerokai prieš tam laikui, nufilmuotume, susuktume ten tos visus filmukus ir tegul žiūri visuomenė ir mažiau pretenzijų. Bet laikas mus įspaudžia į tokius rėmus ir tada laiko mažai, eterio mažai, kandidatų daug, lygitisiškumas iš visų pusių, kaip sienos spaudžia, kur mums dėtis. Na, tai tada mes bandom žiūrėti ir taip toliau. Bet kitas dalykas, aš sakau, na, čia mes arba perkam, arba per nacionalinį transliuotoją, kur transliuojam, na, užsakom, tai kaip ir paveikslo rėmus. Jeigu namuose nupieši gražų paveikslą, tai pakabinsi gražiai ant sienos atrodys, bet jeigu to turinio nėra, nesugeba tas dailininkas, menininkas nupiešti jo, tai taip ir atrodo, tada tai mes tą ir vaizdą turim, tai viskas yra tų kandidatų, kurie yra debatuose, kurie diskutuoja rankose, tai tegul parodo intrigą, diskutuoja aršiai karštosios diskusijos, tegul vyksta, tada gal bus tikrai tie debatai. Bet tada vis tiek jūsų kaip pirmininkas, nu, apskritai kaip žmogaus teisininko klausimas, norint padaryti tokį, turinį, aš nežinau, aš dėl turinio drįšiau mąstyti įvairiai, dėl to, kad tai, kas vyko, sakykime, Amerikoje ar net tarp Trumpo ir Bideno, nebūtinai laikyčiau, kad tai yra gerų debatų pavyzdys, tiesą sakant, ten, kur reiškia kažkas kažką šunimą apšaukė, kažkas ant kažko rėkė, tiesą sakant, esminių, ne visą laiką esminiai klausimai rėkime prapuola tame triukšme, tai čia du žmonės, iš esmės, ir tai aukščiausias rangas, tiesą sakant, kandidatai į prezidentus. Ir tik tai du, žinant amerikiečių dvipartinę sistemą, pas mus ten per prezidentų rinkimus turbūt būna iki 10 kartais ir daugiau gal. Tai vat šitoj vietoj dar klausimas, kas yra geri debatai, ar tikrai kur rėkia ir šaukia ir dalį žmonių gal tas patinka, ar ten, kurią bandoma, mes bandom suvokti, ką žmogus atsakė, nesvarbu į kokį klausimą, mes matom, pirmą, ar jis išsukinėja nuo klausimo, ar jis nežino tikrai ką atsakyti, kaip jisai masto atsakydamas į klausimą, kokios yra vertybės galiausiai, kad ir paprastą klausimą uždavus, reiškia, ten, ką galvoja apie estus, galima pasakys, ką čia neįtėm uždavinį, bet atsakymas, jisai reikia išmokti klausyti. Tai kitas dalykas, kad žmonės neįpratė klausyti ir jiems tiesiog patinka, kur mušasi, tada sako, ot gerai. Bet vėlgi, net jeigu taip organizuotume, kad va, tai, kas patinka tos muštynės žmonėm ir visa kita, kiek būtų problemų su tuo, pavyzdžiui, jums, ar ne, VRK šitoje vietoje sakytume, gerai, mes surinksim tuos besimušančius, garsiausiai rėkančius, jie čia pasimuš, visa kita, bet kiek būtų problemų su lygiai teisiškumu, ar būtų, pavyzdžiui, ar būtų... Absoliučiai būtų, ir vėl mes turėtume naujas problemas. Tada sakytų, galbūt mane kažkas įžeidė. Pasižiūrėkit, kaip kitas kampanijos dalyvis elgėsi, neleisinas elgesys, ir prieštaravo ten ir moralės normoms, ir dar kažkam, tai dar kažkam ir taip toliau. Gal gavo kažkas tai daugiau eterio laiko. Visi dabar laikrodžius nusistatė ir žiūri, kiek aš eterio laiko gavau. Gavau teisę pasisakyti daugiau negu kitas, ne, kodėl jam davė replikos teisė ir taip toliau. Tai čia vat kabliukų yra dabar tokių, o jeigu pasikeistų tas modelis, jie kitokie. Ir klausimas tada pačiai visuomeniai. Kokie mes esam, kokiu mes debatų norim, kokiu mes debatų tikimės. Ar norim na tos rimtos diskusijos, turiningos diskusijos, profesionalios diskusijos, ar mums reikia duonos ir žaidimų ir šau tam tikro spektaklio. Pati žiūrite debatus nors kiek? Šiek tiek žiūriu, bet ne visą laiką kantrybės užtenka. Ne visą laiką kantrybės viską peržiūrėti, nes iš tikrųjų labai daug jų yra. Tiesą sakant, saliginai mastant, tai kiekvieną dieną prasideda bent jau LRT portale nuo ten 9 ryto iki 9 vakaro kasdien, tai čia nežinau, kas gali pažiūrėti viską ir viską suprasti, kas čia vyksta. Na, viską gal ir nereikia žiūrėti, užtenka daugia mandatės apygardos ir savo vien mandatės apygardos pasižiūri ir viskas aišku. Gal ne visą laiką dar žinai, gal reikia pasižiūrėti ir kitos vienmandatės apygardos, kas dalyvauja partijos sąraše, kas ten tokie per žmonės. Gerai, trumpą pertrauką darom, po pertraukos pratesim.
Persona Grata. Tęsime Persona Grata. Laura Matijošaitytė, VRK, Vyriausios rinkimų komisijos pirmininkė, šiandien mūsų laidoje. Mes ir apie rinkimus, ir apie debatus, ir apie kitus dalykus šnekamės. Šiaipgi jūs advokatė esate, ar ne? Teisininkė pagal išsilavinimą. Taip, teisininkė. Iššūkis tapti VRK komisijos pirmininkė didelis buvo vis tiek kažkaip. Milžiniškas iš tiesų. Ir jeigu kažkas būtų prieš kurį laikotarpį manęs paklausęs apie tai, ar čia yra mano svajonė ir siekimybė, tikrai ne. Ir kuris laikas prieš tapimą, aš gavau klausimą, kas būtų, jeigu tau kažkas pasiūlytų. Reiškia stapti arba ar sutiktum, jeigu kažkas tai siūlytų kelti tavo kandidatūrą. Aš sakiau, nekalbėkit nesąmonių, niekada, jokių būdų, nes aš turėjau puikų pavyzdį šalia. Zenono Vaigauską, aš mačiau, koks tai yra sunkus ir atsakingas darbas, kiek reikia daug dirbti ir, na, kas yra matoma iš išorės, tai čia yra tik gėlytės, o visa kita, kiek yra daug nematoma ir kiek problemų, kiek rūpešių ir kiek tu daug visko auko ir ko tu daug atsisakai, kur kiti, na, galvoja, galbūt čia tik tai mes kavą geriam, nieko neveikiam, nuo 8 iki 5 padirbi, čia, nu, ką lengvas darbas, kažkas kažką padarė, nu, čia pasišnekėjau, čia žiūrėkit pietus, čia nuėjau, pavaikščiau ir tiek žinių. Tai tikrai ne, ir tai yra milžiniška atsakomybė. Aš sakiau tada, jokių būdų ne, aš supratau, kad jokių būdų ne, niekada nereikia sakyti, tai nebuvo pirmas. O tai kas buvo argumentas dėl to, kad jūs sutikote? Argumentas, na, galbūt pradėjo įtikinėti, kad ir tos patirties šiek tiek pas mane yra, aš nesiginu, kad neturiu tokios patirties kaip Zenonas Vaigauskas ar ne ką tik paminėtas, visgi kalbam apie jį kaip apie buvusį Vyriausiosios rinkimų komisijos pirmininką. Tai šitoje vietoje tos patirties tokios nėra, bet vėlgi tai yra įdomus darbas ir kodėl nepabandžius. Ir aišku, jaunam žmogui, moteriai ateiti į tokią poziciją, tai yra ypatingai sunku. Jo labiau, kad komisija politizuota yra. Komisija politizuota. Nes kitas, deleguoja narius komisijos politinės partijos. O pusė nepolitinės partijos. Bet ten irgi yra iš ministerijų, man atrodo. Yra iš ministerijų, bet kitas dalykas, na, pasikeitė iš esmės komisija ir atsinaujina iš esmės komisija. Ir tų žmonių, kurie turėjo tam tikrą žinių bagažą, iš ankstesnių kadencijų liko mažai. Ir tada, kada ateina nauji žmonės, jiems reikia labai daug laiko skirti įsigilinti. Tai arba tu nori įsigilinti tam tikrus dalykus, arba tu žiūri viską paviršutiniškai. Ir problema yra ta, su komisija matyti reikėtų iš principo keisti tą dabartinį modelį ir galvoti apie tai, kad nariai turėtų būti nuolat dirbantis komisija. Galbūt jų tiek daug neturėtų būti, bet nuolat dirbantis, kad įsigilintų pilnai į rimtas problemas ir, na, kiek mes galim nuveikti ir kiek mes galėjom nuveikti, tai tikrai matau aš tą potencialą daug jaunų žmonių, bet tai, kad jie turi pagrindinius darbus, jie tiesiog prabėgom čia ateina ir kartais, na, neįsigilina į tam tikrus dalykus, mes neturim tos rimtos diskusijos, kur galim 2 savaitės užsidarę neišeiti, nes, nu, tikrai yra tokių klausimų nepaslaptis, tai va to norėtųsi ir... O depolitizuoti jau keisti kaip, o šiaip, kad būtų politinių partijų deleguoti asmenys ar reikia. Su jais būna diskusijos, nu, buvo čia viešoje erdvėje, aš mačiau kai kurie komisijos nariai, ten labai reiškia nepasitenkinimą, kai buvo matyti svarstomi klausimai, kiek aš ten atsimenu dėl Naisų vasaros, dėl kitų dalykų, akivaizdu, kad politiniai oponentai, jie kelia tos klausimus, paskui su jais kažkaip suderinti pozicijas, ar įmanoma, ar iš principo ne, normalu, balsavimu. Kiek yra žmonių, tiek yra nuomonių, tai mes visi turim savo įsitikinimus, savo nuomonę, savo pozicijas, ar vienas dalykas yra gerai, ar blogai, ar čia juoda balta, ir taip toliau, ir taip toliau. Tai viskas yra suprantama ir mes turim teisę manyti vienai per kitaip, ar visiškai kitaip, negu visi kiti. Tas pats ir su komisijos nariais. Komisijos pirmininkas yra vienas iš komisijos narių, jisai turi savo nuomonę, jis turi vieną balsą. Yra komisija, yra 13 žmonių, kurie taip pat turi po vieną savo balsą. Na ir sprendžiam klausimus demokratiniu būdu, kas daugiausiai už vieną ar kitą klausimą. Na ir atitinkamai toks ir sprendimas yra priimamas. Tai čia paprasti dalykai šitai vietai. Kalbant apie jūsų gyvenimą, nu vis tiek įdomu, laisvalaikis jūsų būna koks nors be Vyriausios rinkimų komisijos? Na, pastaruoju metu supratau, kad jo iš vis nebėra. Tai nekantrauju sulaukti tą laiką, kad būtų. Na, laisvalaikis, jeigu aš jo turiu, tai tikrai mėgstu leisti gamtoje kažkur, tai prie vandens, turim šeimoje ir gyvūnų, ir šuniukų turim. Tai tas iš veisyklų tų nelegalių. Ne, iš legalių ir labai mylimi šeimoje.
šeimos nariai, absoliučiai aukščiausio statusų turintys. Tai matyt toks tas ir laisvalaikis yra. Knygos laisvalaikis yra kažkur tai, ar tai išvykimas, nedidelis prasiblaškimas. Tai va tokie dalykai turbūt kaip o ir pas visus žmonės. O demonstruojat vis dar ar ne? Nedemonstruoja, madu nieko. Liudvikos Meškauskaitės, man atrodo, madu pristatymė, čia kolegiškas buvo? Jo, čia kolegiškas buvo ir tiesiog pradėjo piešti ant šilko ir sako, na, man reikėtų ten vat, modeliukų ir taip toliau. Sakiau, ne, jos, tai čia ne, nu, bet ką, nu, negalim atsakyti. kaip sakėte, gerbama Liudvika yra... Niekada nesakykite. Jo, niekada nesakyk, niekada ir gerbama Liudvika yra labai gerbama žmogus ir aš, na, gerbiu ją kaip asmenybę ir iš profesinės pusės ir iš asmenės pusės, na, tai tiesiog tas pro bono reikalas buvo gerai, sakiau, bet, nu, daugiau tai ne, nu, sakė, nu, gal, sakiau. Bet čia buvo tam tikra avantiūra, sakykime. Absoliučiai avantiūra ir tiesiog, kada, nu, galbūt, tai jeigu būtų, tai yra siekinybė kažkokia, tai, nu, tai tada, nu, tu kitaip galvotum, bet, na, čia kaip mūsų į baršius įmesta ir žiūri, kas vyksta, nu, gerai, ko nepadarysi dėl ne, o tai avantiūras jūs linkusi ar ne, iš esmės esate? Kartais linkusi, bet kartais ir iš tikrųjų pagalvoju, apskaičiuoju, pamastau, kartais man reikia daug laiko, kol aš žengiu tam tikrą žingsnelį, bet jeigu tai žingsnis yra žengtas, aš jau nebegrįžtu atgal. Tai va tas va, tai yra dalykas, kad yra dar ta stadija, kada galima pasviruoti pagalvoti, bet jeigu apsisprendžiu, viskas jau tada jau niekaip nepakeista vietoj nuomonės. Visiek jau suprantu, kad iki nuo ko mes padėjom, streso daug, nervų daug, visą laiką rinkimai matosi kaip politinė tam tikra erdvė, gal net kas nors galėtų sakyti, kad ten dirbate, kam nors ar padedat, kokiai nors politinė jėgai, dažniausiai taip ir sako, kur nors, o čia vienas kitas. Į ką atsirem paprastai tokiais atvejais, kai stresas yra? Į kas yra tie patarėjai jūsų, sakykim, kurie, nu, sako, nusiramink, viskas čia smulkmenas, ar jūs jau patarėjai? Paprastas dalykas, didžiausia vertybė turbūt gyvenime yra šeima, tai į šeimą turi atsiremti, turi turėti tos žmonės, kurie laikytų tave labai arti žemės, neleistų pakilti, tam tikrais momentais prilaikytų, kad nenuvirstų, kada reikia pasakytų kažkokį gerą žodį patarimą. Tai va čia yra svarbiausia dalykai. Tikėtis iš tos aplinkos, kuri yra už komisijos ribų, kad, na, turėsi tų palaikymą, iš to politinio lauko, na, nereikėtų turėti vilčių, nes, na, kartais tas palaikymas yra galbūt ir laikinas, nes, na, tu nežinai, ką žmonės galvoja, ne, jie turi savų tam tikrų politinių išskaičiavimų ir taip toliau. Tų nuomonių, kad, na, dirbi vienam, antram, trečiam, vieną partiją pastatė, kitam ten kažką, tai vėl priėmė tokį ir tokį sprendimą, jų visada buvo ar bus. Aš kaip jokios ir mačiau ir viešoje erdvėje girdėjau, kad, na, aš jau turbūt jau šešias partijas buvo atstovavau, kažkokia simpatikė buvau, reiškiasi, palaikiau ten vieną ar kitą partiją ir taip toliau, na, tai laukiu, kas toliau, kur pildosi tas sąrašas, nes su pirmosiam partijom tai buvo labai didelis šokas, nu kaip čia aš dabar, aš gyvau pirmoje kadencijoje deleguota nuo teisininkų ir kažkaip tai čia jokio ryšio su politiniam partijom nėra, šiaip nebuvau niekada ir kol kas neplanuoju būti kažkokios partijos nare, ne, dabar yra deleguota su nuo Seimo pirmininko ir vėl bandoma kažkokia klijuoti tiketė, kad, nu, galbūt ten vat kažkaip tai nieko panašaus nėra, aš dirbu valstybėje. Tai čia vat visiems reikėtų ir pasižymėti tą dalyką. Jeigu kažkam atrodo, kad derinu pozicijas ir priminėjo tos sprendimus su kažkuo tai pasitardama, iš politinio lygmens, iš valdančių ir taip toliau, tai taip nėra. Tai yra atsakomybė mano, aš už tuos visus savo veiksmus, už tuos visus darbus, už tas visas kalbas ir atsakomybę prisimu, gaunu lupt, kada reikia, gaunu kritikos. Jeigu tai yra konstruktyvi kritika, tai aš tuos dalykus priimu, reaguoju, vertinu, bet vėl, nu, tu turi irgi... kažkaip tai filtruota visą informaciją, nesugerti visko į save, priimti tą, ką tu turi priimti, tą pačią kritiką ir, na, reikia atskirti, kas tai yra, ar kažkokios tai patyčios ta dalis ir kas yra tikrai kritika ir, na, kur žmonės baksnoja, kad, nu, tu turi privalai pasitemti, nes nepaslapis, kad moterį reikia daugiau dirbti negu vyro. Jeigu vyras būtų toje pozicijoje, tai, nu, jis padarytų kažkokią klaidą, ai, nu, tai nieko čia pasitaiko. Bet moteris, jeigu padarė klaidą, tai ta klaida yra didžiulė. Jeigu tu nori kažką įrodyti, turi 10 kartų daugiau dirbti. Tai tie dalykai yra, nu, bet, nu, kažkaip tai va susitvarkai, o tas stresas, jisai yra nuolatinis šios pozicijos palydovas, nes, nu, tu kiekvieną dieną nežinai, kas atsitiks, kas įvyks, ir mes kartais, na, iš šito pasikalbam ir namuose, kas bus dabar, kokie planai yra šios dienos. Nu, sakau, pas mane darbotvarkė ten tas ir tas ir tas, atrodo, nu, kažkaip ir normalu, tik kad važiuoji darbo po pusės valandos jau kažkur gaisras, reikia su gesintuvu bėgti. Tai čia šiek tiek šaržuoju, bet toks yra gyvenimas, tai matyt visada reikia turėti kažką, kas būtų šalia ir ta žmogus, nu, tiesiog, arba tie žmonės, kuriais tu pasitiki ir kurie prilaikytų,
patartų ir kur visada gali atsiremti ir pasitikėti. Ačiū Jums, Laura Matjošaitytė, vyriausios rinkimų komisijos pirmininkė, šiandien buvo pas mus. Dėkui, kad atvykote ir sėkmės šią nelengvą savaitę ir dar ten, kurios bus keletas po to dar jau. Sėkmė priimamo, svarbiausia, teikit visi balsuotų. Iki. Iki. Persona grata.